Sveiki visi, taigi aš esu naujas Pildyk narys, Greta, galbūt kitiems žinoma kaip Greta Sweet. Na, o šiandieną šio video metu aš jūs nusivešiu į Pildyk bendrų video filmavimus. Maro šiandieną turim iš viso jų 5. Parodysiu šiokį tokį kaip ir behind the scenes, kas vyksta už kameros ribų, būtent šių bendrų video filmavimo metu. Nu ką, aš dabar lėkiu, nes iš tikrųjų nespėsiu nuvažiuoti. What you staring at, you looking dumb dumb. No, I don't ever hold my tongue tongue. Filmavimas baigęs. Labai džiaugiuosi, kad paėmiau šitus drabužėlius. Šitą žaidimą sugalvojau aš, tai spėjau, manęs jau Hebra nemėgsta. Nes nebuvo labai švaru. Šiaip iš tikrųjų, va, žiūrėkit, kaip atrodo gyvenimėlis. Visur viskas užkrauta, visur visokie temai, visur visokios kameros, milijonas stovų, visko. Davai, vyrai, pasiruošimas. Mes gal į lauką? Pildykai. Mums reiks būtybė, o jie darys laivą. Pildyk startat laivą, žiūrim? Tai tipo nieko nėra. Dabar jūs turite komentaruose spėti, ką... Tu irgi nori, bet man sakė, tada aš būčiau savo pasilinkęs. Dabar skambinkite numeriu. Vienas... Čia milijonas darbų vieno metu vyksta. Čia vyks laivas, atiduos kreditus dviem. Čia vyksta sakatai, čia vyksta... Suvaldyti mūsų vartyti. Tu turėsi sakyti stop ir aš išsirinksiu. Stop! Gerai. Hei! Hei tu! Matau sunku temtą kolonėlę. Turiu tą labai gerų žinių. Kaip tik dabar Pildyk turi nerealų pasiūlymą, perki vieną paklausiausių telefonų Samsung A52 ir gauni belaidę žibėlausinės dovanų, kurių vertė yra net 80 eurų. Nebereik sportuojant tampyti sunkios kolonėlės ir pagaliau galėsi mėgautis puikiu telefonu. Daugiau informacijos pildyk.lt. Dabar eisim filmuoti turbūt paskutinį video, ar dar ne paskutinį video? Paskutinis video? Gedis rengiasi. Pirma diena Pildyke. Va, nu, kaip galvojat, bus baltas, nebūtų. Sakysim, čia kaimynai, čia kaimynai. Gerai, filmuojai? Jau viskas. Man atsigul dabar? Neblogai. O taip ir atrodo behind the scenes Pildykų gyvenimo. Čia tvarkomės, ten durniuojam. Ateik patupėsi su manimi geriau. Ateik patupėk. Čia filmuoja, kaip mes vėsinamės. Laura, neįleis šilumos. Nori patupėsi? Patupėkim visi draugė. Pildyk trauką. Filmavimo diena baigėsi, visi po kojas. Važiuosi namo. Visi jau.
užsiknisę pavargę. I don't know where. O tai ką, aš veiksiu tau pasiūrėjus? Aš veiksiu, nu. Tai ką, draugai, šiandieną iš manęs tiek. Labai daug iš filmavimų nenorėjau parodyti, kad nepaspoilinčiau ateinančių video. Labai nekantrauju ir iš tikrųjų jaudinos dėl viso šito buvimo pildi kanale, bet tikiuos bus labai viskas fainai. Ir jums bus įdomu žiūrėti tai, ką aš kursiu. Ir jeigu turit kažkokių klausimų man arba kažkokių pasiūlymų, pageidavimų, kokį turinį iš manęs norėtumėt matyti ateityje, tai gali drąsiai rašyti komentarų skiltyje arba tiesiog galite rašyti ir mano Instagrame ar kitose socialinėse medijose. Iš manęs šiandieną tiek. Čiau, susimatysim kitose video.